Filmas suderintas Connection LT Team. Kodėl vėluoji? Atsakymas tau nepatiks. Jau žinau. Nespėjau autobusą, neabejoju. Šalia Bredo nėra autobuso stotelės. Tu ten nakvoji, žadintuvas nesuskambėjo, o gal suskambėjo? Aš su juo nemegojau, mergaitė. Tiesiog pavėlavau į autobusą. Arba kažkas labai negerai tau, arba jam. Jam viskas gerai. Būk gera, pasakyk, kad žinai tiksliai, Melanie turi eiti. Meluoji, ar ne? Tau nemeluočiau. Labas rytas, vaikai. Labas rytas, panelė Rebeka. Ar visi savo vietose? Taip. Gerai. Sidnė, papasakok, ką veikiai savaitgalį. Nagi, Sidnė, juk tu nedrovi. Kodėl mes amžinai pasakojam, ką veikiam, o jūs ne? Gerai. Savaitgalį praleidau puikiai. Tik nesakykit panelį Melanie, gerai? Ką veikėt? Susiradau naują draugą. Susirasti draugų labai smagu, ar ne? Taip. Ar apie savo naują draugą papasakojot mamai su tėčiu? Žinoma. Nuo tėvelių negalima nieko slėpti. Aš papasakojau savo... Ką? K, V, I, E, S, K. Mes žinom tą žodį, kviesk. Daktaras Hausas. 29 moteris, prieš mėnesį ištiko traukuliai, negalėjo kalbėti, vapėjo kaip kūdikis, psichikos būklė vis blogėja. Matai? Dėl lazdos visi mane laiko pacientu. Tai apsivilk baltą chalatą kaip kiti. Nenoriu, kad mane laikytų daktaru. Tau neatrodo, kad administracijai dėl to gali iškilti problemų? Žmonės nenori ligoto daktaro. Logiška. Man nepatinka sveiki pacientai. 29 moteris. To, kuri nekalba? Man tai patinka. Ji mano pusseserė. Ir tavo pusseserį nepatinka diagnozė? Nepatiktų ir man. Smegenų auglys. Ji mirs. Nuobodu. Nenuostabu, kad tu toks garsus diagnostikas. Tau nereikia jokios informacijos, kad nustatytum ligą. Tu onkologas, o aš tik kuklus infektologas, taip. Paprastas kaimo daktarėlis. Jos amžiui smegenų augliai labai reti. Jei 29. Tokiam amžiui retos visos ligos. 3 dažniausių smegenų vėžių baltymų markeriai neigiami. Ta laboratorija priklauso sveikatos palaikymo organizacijai, gal davė ištirti kokiam mokinukui. Šeimos anamnezijai vėžių nėra. Maniau, kad nuo vėžių mirė tavo dėdė. Iš kitos pusės žalingo aplinkos veiksnių nėra. Tu nežinai. O spindulinis gydymas nepadeda. Tai dar nieko nesako, tik iškyla vienas klausimas. Tavo pusseserė naudojasi sveikatos palaikymo organizacijos paslaugom? Baig. Kam palikti visą smagumą koroneriui? Kam tau komandai, jei jie nesinaudoja? Pas tave dirba pernelyg kompetentingi daktarai ir miršta iš nuobodulio.